Vasarą nepamiršti knygos ir skaitymo ragina Lietuvos bibliotekos, kviečiančios dalyvauti jau 7-ame skaitymo iššūkyje Vasara su knyga. Tai yra 7-ą kartą organizuojamas Vasara su knyga iššūkis. Šį iššūkį organizuoja Lietuvos apskričių viešosios bibliotekos kartu su Lietuvos aklųjų biblioteka bei savivaldybių bibliotekomis. Na ir šis iššūkis kviečia per vasarą perskaityti 5 knygas. Nuo birželio 1 iki rugpjūčio 31 dienos vykstanti skaitimo skatinimo akcija iššūkyje dalyvauti kviečia įvairaus amžiaus skaitytojus. Pasak Rasos Railaitės, Panevėžio apskrityje iššūkyje jau dalyvauja 500 žmonių. Aktyvumas yra didelis ir džiaugiamės, kad kiekvienais metais jisai augantis, nes pernai buvo perskaityta daugiau nei 100 tūkstančių knygų ir iššūkį įveikė 17 tūkstančių dalyvių. Šiandien mes turime jau užsiregistravusius daugiau nei 4 tūkstančius dalyvių, tai iš Panevėžio apskrities tai yra daugiau nei 500 dalyvių, kurie jau dalyvauja iššūkyje. Iššūkyje dalyvaujantys skaitytojai kiekvienais metais turi atlikti skirtingas užduotis. Šiais metais išrinktos 5. Kiekvienais metais mes užduotis kuriam iš naujo ir galvojam, ką skaitytojams, kokias knygas rekomenduoti būtų galima ir kokius iššūkius sugalvoti. Tai šiemet užduotis irgi yra 5. Tai kviečiame pirmiausia perskaityti knygą apie žmogaus ir gyvūno ryšį, kadangi yra gyvūnų gerovės metai, tai pagalvojame, kad šitas iššūkis būtų aktualus. Taip pat rekomenduojama perskaityti biografinę knygą, knygą, kuri yra sudaryta, kurios pavadinimas yra sudarytas iš vieno žodžio. Taip pat rekomenduojame, atliekant užduotį, perskaityti knygą, kuri yra rekomenduota šeimos nario, kuri vaikystėje mėgta knyga. Paskutinioji užduotis tai yra perskaityti Baltijos šalių autoriaus knygą, nes dažnai žiūrime į užsienio literatūrą, tolimiausius kraštus, bet pamirštame artimo šalis, tai ir pačių savo šalies literatūros autorių kūrinius galima skaityti, tiek ir kaimynų. Skaitymo iššūkyje Vasara su knyga dalyvauti kviečiami ir skaitytojai turintys regos negalę, autizmo spektro sutrikimų, disleksiją ar panašių sunkumų, dėl kurių jie negali skaityti spausdinto teksto. Rekomenduojama knygų sąrašą galima, aišku, kreiptis į bibliotekininkas ir jos tikrai padės išsirinkti norimą knygą pagal užduotis, tačiau visą siūlomą sąrašą galima rasti ir Vasara su knyga interneto tinklalapyje ir ten patikti sąrašai pagal skirtingas amžiaus grupės. Tiek darželinukams, tiek vaikams, tiek ir suaugusiems, nes iš tikrųjų iššūkyje dalyvauja aktyviai įvairios amžiaus grupės. Registruotis ir dalyvauti iššūkyje galima internetinėme puslapyje www.vasarasuknyga.lt arba kreiptis į bibliotekas.